Sveiki visi. Norime patikslinti, tiesiog sklando labai daug įvairiausių mitų ir yra daug nesuprantančių, kam yra skirtas furlough ir kas už tai yra atsakingas. Ar turi darbdavys, ar privalo išmokėti už tai, kad nėra darbo ar neprivalo. Taigi šiandien mes jums ir tiksliname. Furlough tai yra toks žodis, kuris apibūdina tai, kad nebėra darbo šiuo metu, kada vyksta koronos virusas, nebėra darbo tiek, kiek buvo anksčiau, arba visiškai nebėra. Ir tada darbdavys jūs išleidžia vadinamų apmokamų atostogų, tai yra furlough, ar ne? Tai ir yra apmokamos atostogos. Dabar darbdavys pats renkasi, ar jis atleidžia darbuotoją, ar jis išleidžia furlough. Tai yra darbdavio atsakomybė. Mėlėjai, jūs nemaišykite su tuo, kad darbdavys jums privalo mokėti kažkokią tai paramą valstybės. Darbdavys neprivalo mokėti jums furlough. Neprivalo todėl, kad darbdavys moka dalį šios sumos. Valstybė suteikia tik tai tam tikrą dalį paramos. 80% jūsų atlyginimo dengia ir darbdavys turi sumokėti mokesčius už jus. Tai nėra taip, kad jisai visiškai nieko nemoka. Tai reiškia, kad darbdavys pats sprendžia, ar jisai turi pakankamai biudžeto ir turi pakankamai apyvartinių lėšų išlaikyti jūs kaip ir darbuotoją. Nors ir valstybė skiria paramą, tačiau vis tiek darbdavys turi iš savęs dalį pinigų mokėti, todėl kiekvienas darbdavys pasiskirsto, ar jie gali sau leisti darbuotoją išleisti ant furlough. Taip yra šita schema tikrai labai patogi ir dauguma darbuotojų yra iš tikrųjų ant šių mokamų atostogų paleisti, bet ne kiekvienas darbdavys gali tai daryti. Yra tokių darbdavių, kurie tiesiog planuoja likviduoti kompaniją arba skelbti bankrotą, nes jie tiesiog geriau žino finansinę situaciją. Jūs kaip darbuotojas dėja nieko negalite padaryti. Tokiu atveju, jeigu darbdavys turi finansinių kažkokių tai planų ar kompanijos uždarymą, jie tiesiog planuojasi pagal save, ar darbuotoja visiškai atleidžia, ar jie išleidžia apmokamų furlough atostogų. Tikrai tiesiog norime patikslinti, nes susilaukiame labai daug skambučių, kad darbdavys nemoka, o jis privalo mokėti. Tikrai neprivalo, žinokite, tikrai ne, nėra valstybės paskelbta, kad privaloma. Tai yra tik pasirinkimas ir tai, mėlėjai, yra parama verslui. Tai yra parama verslui, ne darbuotojams, tai yra parama. Jūs nemaišykite, tai ne jums skirta parama. Tai yra skirta parama pačiam verslui ir darbdaviui tam, kad išlaikyti darbo vietą. Tam, kad išlaikyti savo verslą ir išlaikyti darbuotojo darbo vietą. Ir tai tik pačio darbdavio, pačios kompanijos atsakomybė, ar jie tai darys. Tai tiesiog šiandien norėjome patikslinti šią informaciją ir tikimės, kad dabar yra aiškiau. Šiam kartui tiek. Iki.